Pirmadienio info studijoje žiūrėkite. Respublikinės Šiaulių ligoninės darbuotojus išguldė koronavirusas, nustatyti 109 nauji susirgymai. Pasidabinę tautiniais kostiumais Lieporių gimnazijos mokytojai užkūrė tikrą lietuvybės pirtį. Sukčiai ir toliau nepaliaujamai siautė, iš moters išviliota kosminė suma pinigų. Labas vakaras, jūsų dėmesiui svarbiausios naujienos. Europos ekonomikos ir socialinių reikalų komitetas Briuselyje kartu su Lietuvos prekybos pramonės ir amatų rūmų asociacija, Lietuvos pramonininkų konfederacija, Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmais, Šiaulių pramonininkų asociacija, Investors Forum organizuoja diskusiją Europos Sąjungos ateitis, Lietuvos pramonės ir verslo požiūris. Plačiau apie tai rytojaus infostudijoje. Tęskime žinias. Pagal sergamumą COVID-19 liga Šiauliai ir toliau išlieka pirmoje vietoje. Tačiau nepaisant to, specialistai teigia, kad didžiausias sergamumo pikas fiksuotas už praeitą savaitę. Todėl situacija po truputį gerėja. Tačiau ligoninėje atvyro įtampa dėl sergančio personalo. Epidemiologinė situacija Šiaulių regione įtempta. Šiauliai vis dar stūkso pirmoje vietoje šalyje pagal sergamumą, tačiau specialistai ramina, neva didžiausias pikas buvo nustatytas už praeitą savaitę, o šiuo metu situacija po truputį gerėja. Kadangi sergamumas bendru skaičiumi mažėja, tai mažėja ir pačių protrūkių. Ir jų mes turime šiai dienai aktyvių 354 per visą apskritį, kai tuo tarpu prieš tai buvusią savaitę buvo 430. Na ir dominuoja 97% protrūkių yra ugdymo įstaigose, absoliučiai skaičiai yra maždaug apie 342. Respublikinė Šiaulių ligoninės direktorė tvirtina, jog čia situacija išlieka stabiliai įtempta, nors sergančių gyventojų kiek mažiau palyginus su praėjusią savaitę, koja kiša sergantis ligoninės personalas, tiesa per savaitgalį fiksuotos dvi mirtys, pacientai skiepyti nebuvo. Pacientų šiuo metu infekciniuose ligų skyriuose turim 76 iš 29 covidinių lovų. Ir šiuo metu šiam momentui 6 pacientai reanimacijai. Didžiausia problema ligoninėje šiuo metu sergantis personalas. Ir kiekvieną savaitę stebint dabar COVID teigiamų darbuotojų skaičiai vis didėja. Ir per praeitą savaitę nustatyta 109 darbuotojams, kai tuo tarpu praeitą savaitę buvo 89, prieš tai dar mažiau. Ir nors teigiamų testų atsakymų skaičius išlieka panašus 63%, akivaizdžiai sumažėjo mobilaus patikros punkto darbo krūviai. Tiesa, sergamumas ugdymo įstaigose nesiruošia mažėti. Praėjusią savaitę 7 darželiuose buvo taikomi infekcijos plitimą ribojantis režimai. Didelis sergamumas tikrai daro įtaką ir vakcinavimui praktiškai labai maži skaičiai vakcinuotų žmonių, šiauliečių vakcinavusių. Tai būtų taip, iš viso per praeitą savaitę paskiepyti yra 356 šiauliečiai. Jeigu kas lietų truputį mokyklas, testavimo metu buvo praeitą savaitę 62 atvejai nustatyti teigiami atvejai mokyklose. Specialistai primena, kad nors situacija šiek tiek gerėja, atsipalaiduoti nederėtų ir nepamiršti nešioti kaukes bei respiratorius, kur to reikia, juolab, kad vis dar pastebimas netaisyklingas jų dėvėjimas. Valstybinė mokesčių inspekcija primena ir ragina nevėluoti iki vasario 15 dienos pateikti duomenis apie gyventojams išmokėtas išmokas. Pasak Valstybinės mokesčių inspekcijos viršininko pavaduotojo, teisingi duomenys yra labai svarbus, kad ilgainiui neįsiveltų klaidų ir nepridarytų papildomų problemų gyventojams. Laiko liko visai nedaug. Iki vasario 15 dienos mokesčius išskaičiuojantys asmenys mokesčių administratoriui turi pateikti duomenis apie 2021 metais gyventojams išmokėtas A ir B klasės pajamoms priskiriamas išmokas. Taip pat iki tos pačios dienos informacija apie nuolatinių Lietuvos gyventojų praėjusiais metais sumokėtas gyvybės draudimo, pensijų draudimo įmokas, sumokėtas palūkanas už suteiktas paskolas gyvenamajam būstui statyti arba įsigyti, studijų įmokas, studijų įmokoms mokėti skirtas paskolas turi pateikti ir
padedamieji tretieji asmenys – bankai, kredito įstaigos, gyvybės draudimo bendrovės, aukštosios mokyklos, formaliojo profesinio mokymo įstaigos. Laiku pateikti teisingi duomenys apie gyventojų gautas pajamas ir patirtas išlaidas užtikrina sklandų ir be sutrikimų gyventojų pajamų deklaravimą. VMI primena, kad tiek teikiant duomenis apie A, tiek apie B klasės išmokas naudojama ta pati deklaracijos forma. Šią ir kitas formas bei jų pildymo taisyklės visada galima rasti EDS interneto svetainėje, formų sąraše nurodžius atitinkamą formos kodą. Iš Šiaulių į Kijevą išskraidinta Lietuvos parama Ukrainai prieš lėktuvinių raketų sistemos Stinger, o taip pat dovanojami Lietuvos šarvinių liemenių komplektai. Vasario 13 iš Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų aviacijos bazės Šiauliuose išskraidintas Ukrainos kariuomeniai skirtas krovinys. Į Kijevą nugabenta Lietuvos karinė parama prieš lėktuvinių raketų sistemos Stinger. Ši parama teikiama po to, kai Jungtinėse Amerikos valstijose pagamintos įrangos perdavimui trečiai šaliai pritarė Jungtinių Amerikos valstijų vyriausybė. Tame pačiame krovinyje Ukrainai dovanojimai Lietuvos šarvinių liemenių komplektai. Paramai Ukrainai nugabenta NATO remiamų tarptautinių strateginių krovinių gabenimo orlaivių. Dalyvaudama strateginio krovinių gabenimo pajėgumo programoje, Lietuva per metus įgyja sutartą skaičių skrydžių orlaivių valandų, kurios dažniausiai naudojamos karių ir karinės technikos pargabenimams į tarptautinių operacijų ir misijų rajonus. Nuo pat Rusijos karinės agresijos 2014 metų Ukrainoje pradžios Lietuva aktyviai palaiko Ukrainos nepriklausomybę ir suverenumą su tarptautiniu mastu pripažintomis sienomis. Lietuva remia Ukrainą visomis teisiškai leidžiamomis formomis, įskaitant karinę paramą, karinį rengimą ir mokymą, dalyvavimą bendrose pratybose, sužeistų karių gydymą ir reabilitaciją. Draugystės tiltai. Štai tokį simbolinį pavadinimą įgijo Šiaulių Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos ir nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos surengta metodinė diena. Jos metu muzikos atlikimo pedagogai dalijosi gerąją patirtimi, na, o renginį vainikavo žada atimantis abiejų mokyklų auklėtinių koncertas. Šiaulių Saulių Sondeckio menų gimnazijos scenoje smuikeliu griežė viešnė iš sostinės – aštuonmetė Emanuelė. Savo muzikinį kelią mergaitė pradėjo būdama vos ketverių, nors šiandien jis scenos pasaulyje jaučiasi kur kas tvirčiau nei bet kuris suaugęs muzikantas. Kodėl tau patinka būtent smuikas ir kodėl pasirinkai vat, šitą instrumentą? Nežinau, muzika patiko. Tai... Graži muzika. Uh-huh. Ar sieji, nu dar mažai esi, bet ar sieji savo gyvenimą būtent su smuiku? Taip. Norėtum būti smuikininkė? Taip. Apie smuikininkės ateitį svajoja ir mūsų kraštietė Šiaulių Saulių Sondeckio menų gimnazijos auklėtinė Bernadeta. O kas yra svarbiausia grojant smuiku? Į ką svarbiausia atkreipti dėmesį? Daug groti reikia labai. Svarbiausia praktika, taip? Taip. Kaip dažnai tu groji? Groji namuose? Taip, groju. Gal esi skaičiavus, kai groji valandų per dieną? Ne. O į Sondeckio menų mokyklą tau patinka eiti? Taip, patinka. Kas labiausiai čia patinka? Groti. Nu, o kaip išugdyti būsimą muzikantą? Kiek ir kokių pastangų reikia įdėti, gerąją patirtimį Šiauliuose dalijosi ne tik mūsų miesto muzikos atlikimo pedagogai, bet ir svečiai iš prestižinės nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos. Į Šiaulių regioną šitos mokyklos pedagogai atvyksta ganėtinai retai. Tai yra tikrai išskirtinis įvykis ir tikrai mes labai džiaugiamės. Šiandien renginys sulaukia nemažo susidomėjimo Šiaulių apskrities neformaliojo švietimo pedagogų. Jų turime virš 80 užsiregistravusių į kvalifikacijos tobulinimo seminarą, tai išties labai džiugu. Įvyko per 10 atvirų pamokų, kurias vedė Nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos mokytojų. Ir pasitobulino kvalifikacijas būtent pedagogai smuiko, fortepijono ir trimito specialybėse. Bet mes visi darome tą patį darbą. Tiek Čiurlionio menų mokykloje mokytojai moko vaikus įvairių specialybių, tiek ir čia, šitoj puikioj mokykloj, su kuria mes jau gan seniai draugaujame, tik dėl visų aplinkybių, kurios buvo susiklostę šalyje,
turėjome kažkaip tą draugystę šiek tiek atidėti į šoną, bet tas dalinimasis gerąją patirtimi, tai yra be galo svarbus tiek patiems kolegoms, mokytojams, tiek ir mokiniams. Švietime yra labai svarbu tiesioginis kontaktas, patirtis ir mes manome, kad kaip tik šiame regione ši mokykla, Sauliaus Sondeckio menų gimnazija, yra pati pats svarbiausias mūsų partneris. Na ir mes galvojam, kad gal vienas ar kitas vaikas pamatys, kad ir sužinos iš arčiau apie tai, kad yra nacionalinė Čiurlionio menų mokykla ir kad galbūt taps ir mūsų mokyklos moksleiviu. Na, o svarbiausia, kad tiek vienos mokyklos, tiek kitos mokyklos ir mokiniai, ir moksleiviai turėjo progas susitikti ir kad tas draugystės tiltas, taip vadinasi projektas, kurį mes pradėjome statyti tą tiltą ir kad jisai bus abipusis ir mes to labai tikimės. Draugystės tiltų dieną užbaigė pedagogų diskusija refleksija bei žinoma įspūdingas Šiaulių Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos ir Nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos mokinių koncertas. Ar yra tekę sudalyvauti pamokoje, kuomet matematikos ar istorijos mokytoja ją veda pasidabinusi tautiniu kostiumu? Būtent tokį vaizdą išvydo Lieporių gimnazijos mokiniai paskutinėje dieną prieš atostogos. Kodėl? Mokyklos administracija nusprendė priminti jaunuoliams, kad svarbi ne tik Valentino diena, bet ir vasario 16-oji. Na, o apjungus abi šventes netrūko ne tik šokių dainų, bet ir puikios nuotaikos. Paskutinę dieną prieš mokinių atostogos Lieporių gimnazijos moksleiviai pamokas atvyko pakiliomis nuotaikomis. O kaipgi kitaip, kai Valentino diena jau visai ant nosės. Visgi kaip iš nuostabos ištiso jų veidai, iki prie lentos išvydo neįprastą vaizdą. Tautiniais kostiumais pasidabinusius mokytojus. Mokiniai dažnai atsimena Valentino dieną ir organizavosi, žinojau, kad organizuoja Valentino dieną. Tuomet pasiūliau kolegoms, kad priminkime vaikam, kad laukia taip pat labai svarbi šventė vasario 16. Ir nusprendėme nuo pat ryto būti su tautiniais kostiumais, vesti pamokas ar matematikos ar lietuvių kalbos, taip pat integruotas pamokas ir mūsų mėnesis, va šitas nuo vasario 16 iki kovo 11 yra pilietiškumo mėnesis, tai labai gera proga buvo jį pradėti būtent su tautiniu kostiumu. Ar vaikai prisiminė lengvai, kad vasario 16 ant nosies? Žinokit, buvo klausimas, sako mokytojai, kodėl jis pasipuošė. Tai kas čia per čia? Čiagi sako, čia yra, šiandien yra, mes švenčiam šventę kitokią, Valentino dieną, sako, mes vasario 16. Tai priminėm vaikams ir sako, kaip nuostabu, patys džiaugiasi. Tai koks yra jausmas atėjus į mokyklą išvysti prie lentos mokytoje tautiniais rūbais apsirengus? Iš tikrųjų labai fainas jausmas, nesitikėjau tokio, nes praeitais metais dėl to buvo karantinas ir nesugebėjau to patirti, bet kai pamačiau, tai buvau šokę, nes pro gimnazijose tokio dalyko nebūdavo. Ar pats dažnai apsivelki tautinį kostiumą? Ne. Tai šokas man buvo iš tikrųjų pamatyti tai, bet labai faina, labai netikėta. Mokytojas užsiminė, kad neretas iš jūsų pamiršo apie šią dieną, nes daugelis jūsų šventės Valentino dieną. Na taip, daug kas labiau nori Valentiną švęsti ir visi pamiršta, kad iš tikrųjų tai buvo labai svarbi diena Lietuvai. Ar manoma tas dvi šventes apjungti Valentino dieną ir vasaro 16? Tikrai taip įmanoma. O dabar, kas vyksta, tai ir sujungiame du į vieną. Na, o mokytojai tądien gimnazijoje užkūrė tikrą pirtį. Čia netruko šokių, dainų, skambėjo liaudės muzika. Mokyklos bendruomenė buvo vaišinama direktorės rankomis kepta duona. Visgi, ko gero, vyšnė ant torto tapo gražiausio tautinio kostiumo rinkimai. Mano apranga yra ypatinga to, kad tai yra Mažosios Lietuvos. Aš pati esu kilimo iš Mažosios Lietuvos, pati įsigijau, nes man tai yra labai svarbu, nuo Klaipėdos krašto. Ir dabar aš gyvenu Mažosios Lietuvos gatvėje, tai man tiesiog labai smagu, aš labai didžiuojuosi ir džiaugiuosi. Gražiausio tautinio kostiumo rinkimuose nugalėtojais tapo visi. Juk svarbiausia – bendrystė, draugystė ir, žinoma, meilė tėvynei Lietuvai. Jau netrukus kriminalai, sportas ir orai. Sakoma, kad nuo meilės iki neapykantos vienas žingsnis. Būkime atsargus. Iki pasimatymo rytoj.
savaitgalį į Šiaulių apskrities vyriausiąjį policijos komisariatą kreipėsi moteris, kuri pranešė, kad nepažįstamas asmuo internetinėje erdvėje apsimetęs bendrovės direktoriumi, kai tuo tarpu tikrasis direktorius atostogavo, apgaulė išviliojo kiek daugiau nei 64 tūkstančius eurų. Vienos Raseinių įmonės buhalterė elektroniniame pašte rado savo direktoriaus laišką, kuriame jis prašė patikslinti, koks yra įmonės sąskaitos likutis dabar ir ar būtų galimybė pervesti per 35 tūkstančius eurų į vieną sąskaitą. Pasak atstovės spaudai, tokių prašymų neva iš įmonės direktoriaus buvo gauti du. Po kelių pinigų pervedimų ir sukčiaus prašymų pakartoti pavedimą, buhalterė pradėjo įtarti, kad kažkas ne taip. Nutarė tada paskambinti direktoriui ir paklausti, ar čia jis rašė jai tuos laiškus ir paaiškėjo, kad direktorius jai jokių laiškų nerašė. Ir tada buhalterė atidžiau pasižiūrėjo, pamatė, kad vis dėlto ir direktoriaus elektroninis adresas yra netoks truputį kitoks. Pradėtas ikiteisminis tyrimas, policijos atstovė pirmena būti atidiems ir nepasikliauti bet kuo internetinėje erdvėje. Šiaulių Gintra oficialiai pristato komandą papildžiusias perspektyves futbolininkės. Lietuvos merginų rinktinės saugė Santa Lichareva, Šiaulių sporto gimnazijos auklėtinė praėjusį sezoną tapo Lietuvos moterų pirmos lygos vicečempione. Pristatoma ir dar viena ekipos naujokė 24 metų amerikietė Samantha Rosett futbolininkė rungtyniauja krašto gynėjos pozicijoje. Futbolininkė praėjusią savaitę debiutavo ir Lietuvos čempionių gretose. Pirmose žiemos taurės turnyro rungtynėse Rosett mačą pradėjo startinėje sudėtyje ir žaidė iki finalinio švilpuko. Skaniausi dienos pietus, virtuvės, šefo gardus, patiekalai ir puikios erdvės. Krikštynoms, vestuvėms, jubilėjams, kalėdiniams vakarėliams, jūsų šeimos ir kolektyvo šventėms. Restoranas S-Baras įspūdingame parke Salduvės piliakalnio papėdėje, Aleksandrijos gatvė 3, Šiauliuose. Tas spaudimas gyvent neduoda. Nei matau, kaip reikia, nei girdžiu. Ai, tus kojus visai neklausu. Alio, Antanas. Tai kaip tu gyveni? Mėly senjorai, skambinkite sidabrinės linijos telefonu 8800 820. Pokalbis kaip ranka nuims. Sidabrinė linija. Antradienis skaisčiai švies saulė ir primins pavasarį. Artimiausia naktis numatoma giedra ir žvaigždėta visose Šiaulių apskrities vietovėse. Kritulių sinoptikai nežada. Termometro stulpeliai kukliai sukiosis apie 0-1 laipsnį. Pūs pietryčių krypties, vėjas 1-3 metrų per sekundę greičiu. Antradienį dieną orai primins tikrą pavasarį. Saulė lepins savo šilumą, o kritulių nenumatoma. Tiesa, vakare Pakruojyje, Kuršėnuose ir Kelmėje dangus šiek tiek apsiniauks, gali negausiai palyti. Termometro stulpeliai gerokai šoktels aukščiau nulio, vidudienį vyraus 4-6 laipsnių šiluma, išliks nestiprus pietryčių krypties vėjas.